Viena orkaitė. Daug kombinacijų. Kiekvienas skoniai. Dual Cook Flex. Gaminkime džiaugsmą su naujais smagi prieskoniais. Gardu laidoje gaminsime. Mano mamos lazanija. Ui, tai čia laida bus šiandien 2 valandų? Ne, nusprendžiant, kad gaminsiu tik aš. Ne, o ką tu gaminsi? Sūrio pyragą su matcha. Gardu. Laida šeštadienį 9:30 per TV3.